Neįtikėtina istorija. Alytiškis Alyčio seniūnaitijos seniūnaitis Vaclovas Goštautas pranešė neįtikėtiną žinę. Po 34 metų jis atgavo žemę. Ir žemę ne bet kur. Na, o nuostabioje vietoje greta Baltosios Rožės tiltas, Nemunas, tai gerbiamas Vaclovai ir papasakokite apie tas pastangas. Daugelis jau būtų nuleidęs rankas. Na, suprantat patys, kad aš čia gimęs, užaugęs ir man tas visas nėra svetima noras ir aš per tą laikotarpį gavau pasiūlymus visose vietose žemės, kad pasimčiau, kad palikčiau šį čia, kur buvo ir čia, ir prie Mamalytų, ir prie geležinkelio, ir prie dviračių tako, kur norėjau, galėjau pasimti žemės, nu, bet istorija tokia yra, kad man vis tiek dūšė yra čia, piliakalnis, čia aš užaugęs, gimęs ir viskas, visas mano širdis čia. Na ir papasakokite, kam priklausė, kas pirminis buvo savininkas, kiek čia tos nostalgijos čia, kiek čia šaknų jūsų giminės įleista? Tai čia mano senelis, jisai buvo savanoris ir gavo čia žemę. Ir mes turėjom ir tiesiog paskui, kai prasidėjo nepriklausomybė, atsirado patriotų, kurie dėl piliakalnio mus čia iškėlė, mūsų šeimą visą iškėlė. O paskui mums tik žemė tai yra čia, ne, nu, teritorija piliakalnio baigėsi kažkur tai ten toliau, mes kaip ir nepriklausytumėm, bet buvo visokių, manau, kad buvo labai daug kandidatų norinčių šitą vietą. Tikrai buvo daug. Ir todėl prasidėjo tie sprendimai, visos kliūtis buvo tos. Na, gerbiamas Vaclovai, 34 metai. Kas palaikė jūs toje kovoje dėl senelio žemės? Šeima palaikė, visi užrašė iš karto, kad man tik priklausytų, nu, tokį, mes kai dalinomės, kai tėvelis pamirė, tai dalinomės tą turtą, tai man paliko šitą, kaip sakyt, ar gausi, ar negausi, nesvarbu. Tokį vargelį. Taip, tai vargelį. Nu ir buvo, kai atėjo jau paskui administracijos naujo Vytautas Jastremskas, atėjo tas jau padėjo Vilma Bartusevičienė, jau dabartiniai, kurie anksčiau buvo, tai buvo tik tai kliūtys. O šitie padėjo labai Rimantas Prūsaitis, jis būdamas urėdų. Suprantat, tėvas nuo 90 metų pastoviai rašė laiškus, pastoviai, keičiasi valdžiais, pastoviai norėjo atsiimti. Kai jis pamirė, tada aš jau perėmėjau, nu, 15 metų jis, paskui aš esu. Ir gaudavo iš savivaldybės raštą, labai gudriai ten padaryta. Aš labai džiaugiuosi, kad įgavau tos patirties čia, kas ten dedasi, supratau tada. Ir padarydavo raštus, jie į tą raštą atsižvelgdavo, bet kur Seimo narė ar kas nors, ir parašydavo atsakymą tokį. O jau Prūsaitis buvo, nu, visai kaip kitas žmogus. Jis padarė komisijas, komisija atvažiavo, patikrino, jis įvertino, sustatė aktą ir taip žmogui priklauso. Tai, tokie žmonės, kurie tikrai prisidėjo man, kad aš galėčiau dabar. Tu dabar galėtumėt konsultuoti kitus? Nu, ne tas konsultacijas, bet jis mėtame, kad aš žinau, kas ten per virtuvę dedasi ir kaip jie išsisuka, kaip jie veikia, nu, tikrai daug to žinau. Tai čia ne konsultacija padės, nes tas, kas vyko, tas ir vyksta dabar, tiesiog reikia, aš kaip seniūnaitis galvoju, jeigu mes nesuformuosim bendruomonių, kurios valdys pačios, padės savo vienas kitam kaimynui, padės tą kovot, tol mes čia nieko nepasieksim. Na ir jūs kaip seniūnaitis iš tiesų visus nustebinote, štai čia su žemės nusavybės dokumentais pasirodėte socialiniuose tinkluose ir pasakėte, kad pakviesite visus švęsti. Tai kiekgi tų žmonių atsiliepė ir registravosi švęsti jūsų pergalę dėl žemės po 34 metų? Na, aš galvojau, kad bus kokie keliasdešimt, bet dabar atsirado kelišimtą jų tų žmonių. Bet, sakyt, kaip ten mėgsta dabar mestas iššūkis ir jį reikia priimti, tai aš tą priimu iššūkį. Ir kiek čia bus, jau paprašiau sukirtom rankom su savo anūkė, Gustė, kad bus organizacinė komanda ir visi tie, kurie patiktukais padarė ar padarė šituos komentarus kažkokius, jie visi bus pakviesti čia. Tai ar lauksit geresnių orų čia su kokiais pledukais ir su sumuštiniais, su šašlykais? Taip, manau, kokie rūpiučio gal 16, 1 penktadienį arba tą, arba ten maždaug apie rūpiučio vidurį. Čia derinsime su šeima, su kaimynais pasiderinsim ir paruošim gražią šventę. Tai gerbiamas Vaclovai,
kai nuo tilto pasivaikštant mes matom na, namą gražų, tai čia ne jūsų, čia jūsų giminaičių. Kai, ne giminaičių, bet čia nupirko iš giminaičių. A, iš giminaičių nupirko ir jau pasistatė kiti asmenys. Taip. Na, o jūsų sklypas mums už nugarų. Ką planuojate toje atgautoje žemėje daryti? Nes, na, tikiu, džiaugiasi vaikai, anūkai, visi ir kažkokį planą turite. Na, planas, žinot, idėjos buvo, kurios yra senos, yra idėja atsiranda, numiršta. Keletas idėjų yra jos labai nuo senai. Tai pirma idėja yra tokia, kad padaryti čia tvirtovę. Kai būdavo Jotvos vartai, žinot, pasidaro, šventė praeina, išvardo. Tai mes ir tada kalbėjom, tas svajonė buvo, kad čia padaryti, kiek manos leidžia sklypas, tiek padaryti, gal kaimynas dar prisijungs, bet padaryti tą tvirtovę, kad žmonės, nu, bus dalis ir privačios, ir vis tiek liktų viešojo, nes per daug graži vieta, kad neleisti viešai. Bet visą tai turės spręs visai pirmiausia, susirinksim šeimą dar, mes susirinksim šeimą ir derisim, kaip nuspręsim, taip ir bus. Bet gražu bus, tikrai. Vaclovai, ar galėtumėt atskleisti? Ar jau yra asmenų, kurie jums paskambino ir pasiūlė tam tikrą sumą parduok? Ne, nebuvo. Nebuvo, bet tikėtina, kad gali būti. Nes vieta tai tikrai istoriška, graži. Nu, bet man, aš kaip ir sakiau, kaip minėjau, čia yra dūšė. Ir aš padarysiu taip, kad man labai gerai, aš džiaugiuosi, kad mano vaikai sutarė tarpusavį. Tris sūnus turiu, jie sutarė ir mes kartu spręsim, ką padaryti. Nes, žinot, man artėja amžius, kai aš nenusinešiu viso šito į ten. Todėl vis tiek turi galvoti apie save, apie Alytiškius, nes tokių kaip aš čia tūkstančiais yra. Tūkstančiais, kiti neatgavo, o žinot, aš dar ir žinomu vardu ir taip tiek kankinausi. Žinomas žmogus ir vis tiek sugebėdavo mane duryt. Taip, tai iš tiesų nuostabu ir nuostabi idėja, kad jūs savo tą pergalę dalintis planuojat su Alytiškiai, su visuomenė, netgi kažkokia pilį, sakykim, tvirtovę statydamas. Tai iš kur ir lėšų, ar jau kažkokie paplanavimai buvo, ar dar čia mes, kaip žurnalistai, jūs taip jau ant pirmųjų emocijų pagavome? Viskas atsiranda, kai tu nori, aš, žinot, tas seniūnaitis būdamas ten ir padariau stadioną pirmą malytų, nei kapeikos nepaimu iš savivaldybės, bet kiek buvo paprašai paramos, tu protingai pasirenki, kad ten, ir kai žmonės žino, kad tu nesi savanaudis, visai kitaip reaguoja. Aš manau, kad mes tą šventę, kurią ten yra feisbukinė, padarysim irgi susimetę, matėt, bus ir fotografai, ir muzikantai bus, nu čia dabar tik tai pati pradžia, bet aš visą laiką tikiu, kai tu nori, tau nereikia pinigų, tu turėk 100 draugų, jis galioja visą laiką. Tai kągi, gerbiamas Vaclovai, ačiū Jums, kad pasidalijote šią džiugią naujieną, spaudžiame Jums ranką, sveikiname ačiū. Ir lauksime to šventės taip, čia, kai taip. Bus atšilę orai, ačiū taip, Jums. Jums.